Gerą dieną įsijungusiems Lietuvos ryto televiziją. Kaip jau įprasta, darbo dienomis 13 valandą jūsų dėmesį į laidą Nauja diena ir aktualiausia mūsų šalies, o ir pasaulio informacija. Lietuvoje viešintis Lenkijos kariuomenės vadovas Raimundas Andžejčikas šiandien su Lietuvos kariuomenės vadu generolu leitenantu Valdemaru Rupšiu aptarė karinio bendradarbiavimo klausimus. Jūsų dėmesį į spaudos konferencijos įrašas trumpai apie tai. Džiaugiuosi susitikdamas generolą Raimundą Andžejčiką Lietuvoje. Tai puikia galimybė asmeniškai padėkoti už Lenkijos ginkluotojų pajėgų indėlį, stiprinant Lietuvos ir regioninį saugumą. Lenkija aktyviai prisideda prie Baltijos oro policijos pajėgumų. Šiuo metu jau 11 rotacija saugo regiono oro erdvę. Reikia tai turėti omeny, kad 11 rotacija tai yra ypatingas skaičius lyginant su kitų valstybių indėliu į Baltijos oro gynybą. Lenkijos karinėms oro pajėgoms paankstinu savo naikintuvų rotaciją Šiauliuose, išplėtėme mūsų kaip priminčios šalios išlaidų paketą taip pat. Ir visada būsime ne tik dėkingi, bet ir pasiruošę pagerinti karių, vykdančių užduotis Lietuvoje tarnybos ir gyvenimo sąlygas. Esame tame pačiame regione NATO ir gynybos planuose. Dabar kaip tik kartu, petis petin kartu su Lenkija ir dalyvavome šitų planų rengime. Baltijos jūros zona ir Suvalkų koridorius išlieka svarbus viso regiono ir alijanso saugumui. Iššūkiai, su kuriais susidurime, yra artimi, todėl nuolatinis keitimas gerąją patirtimi, pajėgų priėmimo, infrastruktūros ir poligonų plėtros, oro erdvės gynybos, ginkluotės ir amunicijos įsigimo klausimais yra būtinas. Tai ne tik paspartina procesus, bet ir padeda priimti tikslius savalaikius sprendimus. Karys yra svarbiausia kariuomenės vertybė. Būtina investuoti ne tik į jo logistinę aprūpinimą, bet ir į kario kaip specialisto, kaip asmenybės augimą ir tobulėjimą. Ir šiandien aptarėme bendras pratybas karių rengimo patirtį. Mokymai skirti gerinti bendrų operacijų planavimą, vykdymą, sąveikę tarp NATO sąjungininkų. Nuolatos turime judėti pirmin, visomis prasmėmis, bendarbiavimo klausimais taip pat. Su Lenkijos kariuomenės vadu šiandien pasirašysime bendarbiavimo planą. Jame išrašyti prioritetai ir pagrindinės bendarbiavimo sritis. Atkreipiu dėmesį, kad su Lenkijos kariuomenės vadu pasirašysim šitą planą va šituose istoriniuose rūmuose, kur visos detalės mena apie mūsų šlovingą gražią praeitį. Praėjusių metų karo patirtis rodo, kad žvalgyba yra nematomas, bet privalomas įrankis šiuolaikiniame kare. Susitarėme numatytos aiškios pasikeitimo žvalgybinė informacija visoje dimensijose gairės. Mes tai jau darom eilę metų ir šitas bendravimas yra ypatingai svarbus mums Lietuvai, nes Lenkijos kariuomenė teikia visą pusišką pagalbą mums pateikiant žvalgybinę informaciją. Taip pat dokumente kalbama apie pratybas, numatytos netikėtų pratybų galimybės. Jų metu patikrinsime pajėgų pasirengimą, užtikrinsime teritorijos vienybę ir integralumą. Tai viena atgrasymo priemonių. Dar kartą dėkoju generolui Raimund Andžejčak. Plėduodami savo santykius dvišalių lygmenių, prisidėjome prie NATO pastangų stiprinti atgrasymą ir gynybą regione. Ačiū už dėmesį. Thank you so much. Polish Armed Forces, General Raimund Andžejčak. Please, General. Good morning, ladies and gentlemen. Big pleasure and honor for me to be here in such a lovely city and absolutely unique and important place. And a special thanks for Chief of Defense of the Lithuanian Armed Forces, John Rupšius and Valdemaras. Big pleasure. I'm always going here, not only officially as a institutional approach, as a NATO commander, as the chief of staff, but also I'm going here as a friend, as a neighbor, but also very important, anytime I'm going here, I'm going back to the past, a little bit romantic and personal
memories in my mind. In 90s, when I was young and handsome, many years ago, I was an officer of Polish-Lithuanian Peacekeeping Forces Battalion. Visų pirma, mes turim stebėti grėsmes. Kokios grėsmes dabar yra, kokios artimoje perspektyvoje, kokios vidutinėje perspektyvoje ir ateityje. Ir aišku, turime atitinkamai modeliuoti savo pajėgumus ir savo planus sudaryti tokius, kad galėtumėm atgrasyti ir pasiruošti ginkluotai gynybai. Yra vienas neginčiamas dalykas, kurį mes jau šiandien sutarėm su Lenkijos kariuomenės vadu, kad laikas, reakcijos laikas yra kritinis dalykas ir laikas pasirengimui. Tikrai mes tikime pergalę Ukrainoje, mes viską darysim, kad ta pergalė būtų pasiekta ir padėsim, kaip anksčiau sakiau ir generolas sakė, bet kaip ten be pasibaigtų, kokia ta pergalė būtų, Rusija vis vien bus pajėgi atstatyti savo pajėgumus ir toliau grasinti. Tai čia be abejo vienareišmiškai galim tai teikti. Todėl mums laiko laukti arba atidėlioti savo gynybinių pajėgumų vystymą nėra. Tos privilegijos mes neturim. Mes turim skubėti. Ir aiškiai turim suprasti, kad ima tik tai Lietuvos dalį arba Lietuvą, kad mes turime būti tokie, kad pagal savo turimus resursus, pagal savo galimybės, kaip 3 milijonų tauta, turim turėti pačias kokybiškiausias ginkluotės pajėgas, kurios būtų pajėgios kovoti kartu su mūsų sąjungininkais, vykdyti visas operacijas kartu su jais. Todėl mes ir aptarėm kai kuriuos techninius dalykus. Tai kokie prioritizavimai galėtų būti dėl, aš teisingiau pateikiau arba pasidalinau savo nuomonę, kaip mes turėtumėme reformuoti savo pajėgas, kaip toliau vystyti, kad tikrai mes turim dabar daugiau dėmesio skirti į manevrą, į ugnies galę ir, pasakyčiau, net į galimybę ne tik gintis, pozicinę gynybą kažkokią užsienį, tai daugiau galvoti ir apie vieną iš marinerinių gynybos elementų, tai daryti kartu su sąjungos ir atakas, kontratakas ir toliau. Tai mes turėtume tos pajėgumus vystyti. Aš ir nekalbu apie oro gynybos klausimus, nekalbu apie inžinerijos, kur užtikrintumėm atitinkamai savo manevriniam vieniam mobilumą ir taip toliau ir toliau. Tai čia yra detalės. Bet laikas tai yra pagrindinis faktorius, kurį reikia dabar, sakyčiau, laikė mes turime priimti potencialą priešininką. Jeigu atsakiau, galės papildyti. Ačiū, dėkoju vadams, ačiū Jums už laiką, spaudos konferencija baigta, gražios dienos visą. Netrukus tęsime laidą Nauja diena, likite su Lietuvos ryto televizija. Tęsime laidą Nauja diena ir antroji mūsų laidos tema – istorinės atminties įamžinimas. Ar jis yra pakankamas mūsų šalyje? Šiandien apie tai kalbame su Juliumi Dautartu, režisieriumi, politikos ir visuomeniniu veikėju. Labą dieną, Juliu. Labą dieną, Erle. Šiandien apie tas diskusijas, netylančias apie Lietuvos istorinės atminties, politinių, kultūrinių, meninių ir kitų realijų įamžinimą. Ir keliam klausimą, ar jis pakankamas jūsų nuomonė? Pasakyčiau, kad žinoma, nėra jisai pakankamas ir čia pakankamai tradicinis atsakymas, matyt, visą laiką žmogus nepatenkintas ir įvairiais reiškiniais. Bet iš kitos pusės galiu pasakyti, kad nemažai buvo pastangų įdėta, kad ta atmintis būtų. Bet ta atmintis labai įvairiai yra. Yra, tarkim, 5 metų klasės susitikimo atmintis. Jeigu tik tai klausiu, kokius susitikimus, jeigu jie prisimina savo mokytojus, savo mokyklą, savo gimnaziją, jau yra gerai. Yra valstybinės atminties dalykai, valstybės vyrų, reiškinių.
Ir čia, žinoma, tobulumui galo nėra. Taip skaityčiau, kad reikėtų tikrai sukurti mechanizmą, kad tai būtų gyva ir reikalinga. O kad tai būtų gyva ir reikalinga, tai nėra paprasta padaryti. Nėra paprasta padaryti. Seime man teko irgi prisidėti prie tų atminties dienų, daug kas žiūrėdavo tai ironiškai, net ir žiniasklaida, kad jų yra labai daug. Viena iš tų dienų, kur galiu net ir pasididžiuoti, yra kultūros diena, balandžio 15 diena. Ir ne aš tą sugalvojau, o sugalvojau puikus visuomeninkai, kurie labai kovėsi dėl to ilgai. Ir dabar ta kultūros diena leidžia galimybę kultūros žmonėmis, tai yra centrų, bibliotekų, įvairių regionuose, kultūrinių darinių, teatriukų, muzikinių ansamblių, kurios dažnai net valstybės paramos neturi, maksimum savivaldybės paramą, kuri kukli dažniausiai būna paminėti tą dieną, parodyti, kad jie yra. Juliu, jūsų klausantis man kilo toksai klausimas. Kaip jūs galvojat, vat, kodėl svarbios yra tos atminties dienos, ar ne, be to, kad mes jas paminim, ir iš kur ta ironija, apie kurią jūs užsiminėt? Nu, iš viso mes lietuviai tokie, matyt, be visų kitų gerų savybių turim daug ironijos ir savo istorijos atžvilgių, ir savo žmonių, kurie, na, tikrai pasiekė yra daug, mes visą laiką esam kritiški, jau kritiškumo, ko mokytis mums tikrai nereikia. Galbūt mes galėtume iš kaimynų pasimokyti kitų savybių, tai ta ironija, toks natūralus būdas, pasakyčiau netgi, kas mane netgi liūdina. Natūralus. O jeigu dar padarai kažkokią tai klaidą, nu, tarkim, ta atminties diena, tokia nereikšminga kai kurių manimų, ar kitokia, tai ir sulaukit tų visų dalykų. Tarkim, nu, įsivaizduokit, kad buvo, žinot, tos atminties dienos tai yra mechanizmas arba galimybė būtent pasiviešinti gerąją to žodžio prasme. Ne kurti viešuosius ryšius, o atskleisti esmę. Nu, tarkim, medicinos darbuotojų diena arba slaugytojų diena. Nu, kai kas sako, medicinas ir slaugytojų diena, tai yra tas pats. O yra principiniai skirtumai, patys medikai apie tai kalba. Nu, yra kitokių ten dienų pasaulinių varių, bet aš kalbu apie Lietuvos. Lietuvos atmintinas dienas ir metai. Man pačiam teko irgi apiforminti tarmių metus. Tai viena iš pirmųjų buvo tokių vat metų. Ir mane labai palaikė kolegos žemaičiai, kas yra nuostabu, po to jau sukruto ir dzūkai, ir visi kiti. Ir žiūrėkit, kaip įdomu, vat, kada perėsiu vėl į Ukrainą, jau čia būtinybė gyvenimo, kaip jie įdomiai savo tapatybę parodė Lietuvai. Jie per televizijas rodė nacionalinio kostiumo dalis. Kepuraitės, ten žiurstus, sijonus, kaip jie vadinasi. Tai va, tarmių metai. Irgi atmintis. Tai yra turtas. Daug kas į tai žiūri ironiškai. Iš viso lietuvių kalba daug kas žiūri ironiškai. Jinai vis kursta, jinai netokia turtinga. Ir aš pats save pagaunu, kad mano kalba tampa tokia, nu, elementari, aiški, be turtingų žodžių, be išraiškų, apskaičiuota. To irgi reikia mokytis, tai irgi yra atmintis. Vienintelį dalyką dar pabaigai, kurį mes savo nuodėmės bandom išpirkti, tai visų šventų diena ir vėlinės. Ten visi mes parodom atmintį. Ir jinai turi tiek teigiamų aspektų, tiek matyti ir kitokių. Ar galėtumėte išskirti sritis, kurios jūsų nuomonė labiausiai stokojo dėmesio atminties atžvilgiu? Na, politikai dar susitvarko, jie kartais sugeba suprasti, kad pagerbdami praeitie žmonės arba įvykius, jie kartu kūrė ir nudena. Mano manimu, didžiausia bėda yra su švietimu, tai yra su buvusiais profesoriais, mokyklom, švietimo sistema, švietimo reiškiniais. Kultūra irgi, ir čia gelbsti galbūt tik tai regionai, nes jeigu yra
nu, koks nors, tarkim, Strelkūnas, kaip pavyzdį, puikus poetas, ten Vabalininkė gimęs, tai daugiau jo rūpinosi ta gimta vieta jo. Puikiai žinau iš Vlado Daudorto patirties, kad jo gimtas kaimas rūpinasi jo atmintim. Pagaliau netgi tokie didvyriai kaip ir Justinas Martinkevičius, kurie yra ir programuose mokyklinuose, bet irgi jeigu ne gimta vieta, kur yra muziejai, kur yra kiti dalykai, tai galėtų visko būti. Taip kad galvočiau, kad visgi mokslas pats save pagauno, kaip atinu į Antakalnio panteoną, kad yra, nu, neįmanoma visko žinoti, bet yra garsus mokslininkai ir tada pasidomi, ką jie padarė. Ir jie padarė labai daug. Ar mes turim, jeigu visą laiką viskuo domėtis, ar mes turim tą intenciją, kad tai būtų gyva, gyva, matyt, ne. Ir mano atsakymas labai paprastas, kad vat šitos rytės yra užmirštos ir tai ryšasi su bendru ugdymo planu mūsų Lietuvoje, su nacionalinė mokykla ir su švietėjiška veikla, būtent, nu, tarkim, darželį palikim dar, bet nuo mokyklos laikų tai jau tikrai taip. Tai čia jūs iš dalies atsakote klausimą, kas turėtų skatinti istorinės atminties įamžinimą, nes norėjau paklausti, ar tai jūsų nuomonė yra valdžios atstovai, ar ekspertai, privačios iniciatyvos? Turėtų būti, atsiprašau labai už tokį, turėtų būti tauta, gentis, tauta. Taip. Ir nors tai labai skamba galbūt, na, patetiškai, bet galimybė, kad tai būtų gyva. Tarkim, grįžo mano artimieji iš Italijos ir jie buvo sužavėti tuo, kad italai, kurie yra Europos civilizacijos vienas iš lopšių, kaip moksleiviai atidžiai savo tą paveldą, na, valgo akim ir klauso vyresniųjų. Jiems įdomu, jie didžiuojasi savo naciją. Čia, žinoma, istoriškai mes buvom tikrai imperijos gniauštose ir bandoma viskas buvo padaryti, kad mes nesidžiuotume savo praeitim, nežinotume jos, nesimokytume jos. Ir tik tai dabar tie dalykai grįžta pamažu į realų gyvenimą. Kaip jūs, Juliau, vertinate konfliktą tarp sostinės politikos ir iniciatyvos autorių dėl šiemet mirusio aktoriaus nacionalinės premijos laureato Regimanto Adomaičio įamžinimą? Aš žiūriu tai pakankamai skausmingai, dėl to, kad Regimantas ir mano spektaklyje vaidino puikiai. Ir ne dėl to. Mūsų likimas iš visų su gerbimo Remigijom dažnai susikirsdo visaminėm prasmėm. Man atrodo, suprantat, kad mes pradedam kreipti dėmesį į tam tikrus techninius dalykus ir smulkmenas ir nevertinam realios situacijos. Dėl mes norim sukurti nacionalinės taisyklės, aš skaičiau, o tai yra praktiškai gynybinė pozicija. Jeigu žmonės nori pagerbti, jeigu tai žmogus nusipelnės, o matyt, dėl to bijonio nėra, tai reikia duoti, leisti žmonėms. Jie yra kvalifikuoti, jie padirbės su architektais, su dizaineriais. Ir mano manimo, čia dirbtinai padarytas konfliktas, kuris va ir stabdo. Iš kitos pusės, kalbant, Regimanto Adomaičio žinomumas dar daugiau ir padidėjo per tą konfliktą. Net ir ten, būdamas, jisai sugeba, taip sakant, na, puikiai suvaidinti. Taip kad aš žiūriu tą labai, na, būdamas meras, aš išspręsiu šitą klausimą labai paprastai, žmogiškai ir aiškiai, kaimyniškai pasakyčiau. Vytauto Didžiojo ir kitų iškilių Lietuvos asmenybių sukakčių minėjimas. Kur jis? Kodėl jis taip nematomas? Pražiopsojom įvertinus Smeton laikį, kada buvo visas tautos gyvenimas, gerai to žodžio prasme, nuo meno kūrinių iki paminklų. Ir nesenai vieną Vytauto Didžiojo paminklą aplankiau tokiam užkampį, kad net sovietai jo nenugriovė. Taip, mažam kaimelį prie Latvijos sienos su savo draugu Valdo Somovo. Tai matot, reikia vis tiek techniškai tą dalyką spręsti. Matyt, Vytautas Didysis arba Lietuvos Didysis kunigaikščius Aleksandras, mano kumyras, arba ten kiti visi kunigaikščiai, atleiskit, kurių neišvardinau, arba kiti istorijai žinomi žmonės, būtų istorikų nu, toksai domenas. Kiekvienas, taip sakant, cechas turėtų turėti tą, nu, iniciatyvos teisę. Ir aš pagalvojau,
Nu ir taip toliau, taip sakant. Tai pražiopsojom matyti ne vien tik tai Vytauto didžiojo, mes daug ką pražiūrim. Bet kaip aš kalbėjau apie regionus, apie miestelius ir kaimus, tai jie savo žmonės, na, bent jau dalis tikrai nepražiopso. Jiems tai yra svarbu. Kuklus renginys, biblioteko ar kur nors kitur, kultūros centre, bet jie pažymė, jiems tai yra svarbu. Aš net pagalvojau, gal reikėtų sukurti kažkokį tai visom televizijom arba valstybės įkišus kažkokį tai atskirą portalą arba televizijos kanalą, nes laidų yra. Tarkim, kalbant, nu, aš Lietuvos ryto televizijoje, tai aš kalbėsiu tik apie jūsų televiziją, bet yra laidų, kur siekime puoselėti tą atmintį, sudominti. Nu ir vėl viskas atsisuka į tą vadinamą švietimo sistemą. Ir jeigu kalbėt apie problemas, čia visi kalbam apie matematiką, tai man atrodo, tai visiškai nublanks, nes dar 2 metai ir iš viso ugdymo procesas gali būti nutrauktas, kadangi daugelis tų istorikų, daugelis tų lituanistų paprasčiausiai išeina į užtarnautą poilsį. Juliau, mūsų laikas į pabaigą, pačiai pabaigai noriu paklausyti, ar galite išvardinti 3, nežinau, asmenybės, objektus ar dar kažką, kam verkiant, nuo ko jūs pradėtumėt? Asmenybės dėl atminimo? Kurias dėl atminimo, taip. Ar datas, ar nu, aš galbūt reiškinius pasakyčiau. Man atrodo, kad tikrai mes turėtume atkreipti į mūsų nacionalinius sukilimus caro imperijoje, visus 3. Mano manimo, apie tai reikėtų labai kalbėti, nes mes praradom savo valstybingumą. Toliau niekada nebus mažai širdies kalba kalbėti apie holokaustą ir tos žmonės. Tie, kurie žuvo, ir atėmė iš Lietuvos, iš Europos, na, intelektualinę, emocinę ir genetinę struktūrą. Na ir šiuolaikinė Lietuva, man atrodo, yra daug žmonių, kurie buvo ir sąjūdyje, ir pirmose atkurtos valstybės Seimo ir signataro tarpe, jie irgi iš dalies, bent jau teikia, kad jie yra užmiršti. Ačiū Juliau už pokalbį. Ačiū Jums. Netrukus tęsime laidą, likite su Lietuvos ryto televizija. Tęsame laidą Nauja diena. Pasaulio lyderiai ieško kelių, kaip telktis ir vienyti pasaulio demokratijas ir pasipriešinti antidemokratinėms tendencijoms. Kalbame su Seimo Europos komiteto nariu Žygimantu Pavilioniu, visai neseniai grįžusiu iš tarptautinės asamblėjos Taivane. Labą dieną, Žygimantai. Pasaulinių judėjimų už demokratiją 11 asamblėjoje Taivane dalyvavote Jungtinių Amerikos valstijų nacionalinio demokratijos fondo kvietimu. Kuo reikšmingas būtent šios organizacijos kvietimas, organizavimas? Na, paprastai tokie renginiai rengiami tose vietose, kuriems kyla grėsmė. Jų demokratija, jų laisvėj, mes tuo pat metu vyko, na, vadinamoji trečioji kadencija Kinijos komunistinio imperatoriaus paskelbimo, kuris aiškiai, kaip kažkada Stalinas ar Putinas įvardijo, kad jisai kėsinsis į Taivano nepriklausomybę. Tai ten susirinkom visi tie, kurie, galima sakyti, mūsų laisvę kūrė, visų pirma, amerikiečių organizacijos, bet pirmą kartą ir tokiam renginį dalyvavo ir gan gausi ukrainiečių delegacija, kuri pirmą kartą atsidūrė Taivane ir taivaniečiai juos priėmė išskėstom rankom ir ne tik gestais ir kalbom. 58 milijonai buvo skirti paramai, buvo tariamasi dėl naujos paramos, generatoriai ir kiti dalykai. Tie patys čipsai, reikia atsiminti, kad Taivanas beje mūsų prašymų įvedė Rusijai vienas iš baisiausių sankcijų, tai yra išėmė čipsus iš Rusijos ekonomikos. Jie dabar negali pasigaminti savo ginklų, va, dėl ko jie kreipėsi į Iraną
Taivanas ir Šiaurės Korėjas kažko prašydami. Tuo tarpu Taivanas, kuris yra na, pagrindinis gamintojas tų puslaidininkių, na, visas paramos duris yra atvėręs Ukrainai. Ir tai yra tik pradžia. Buvo sutarta, kad galbūt Vilnius ir bus ta vieta, kur ukrainiečiai ir taivaniečiai susitiks. Galbūt Vilniuje jau sausio mėnesį inicijuosim tam tikrą formą viso Indo Pacific vadinamo, na, Indijos ramio vandenyno regiono susitikimo su mūsų regionu, kadangi jie mokosi iš mūsų, jie žino, kad jiems gali tekti atremti Kinijos karinę grėsmę. Tačiau tai nėra tik politika ir geležis karas, tai yra ir ekonomika. Pažiūrėkite mūsų prekybos skaičius su visu pasauliu. Per 8 mėnesius šių metų Lietuvos prekyba paaugo apie 31% su tuo regionu, kuris manoma, kad yra pasaulio na, ateities ekonomikos regionas. Ten visos technologijos, ten yra žmonių skaičiai, įsilavinimai. Mūsų prekyba paaugo 60%, su kai kuriuom šalimi kaip Singapūras 130%. Tas pats Vietnamas, kuris na, šiandien jau netoks raudonas, kaip kažkada buvo. Ir su Taivanu lygiai taip pat prekyba auga. Pats mačiau lietuvišką alų, šokoladą, jau kaip vartotojas pilietis. Tačiau norisi, kad tai nesibaigtų vien tik alum ir šokoladu. Norisi aukštų technologijų ir kiek aš žinau, kiek nujaučiu ir numanau, gal net į kitą savaitę bus paskelbta pirmoji rimta investicija į Lietuvą tose srityse ir tai nėra tik tai pabaiga, tai yra tik pradžia to ilgo kelio į aukščiausių technologijų ekonomiką, kurią ir norime sukurti kartu su Taivanu, kuris gerbė lietuvius už jų paramą ir padarys viską, kad mes viens kitą laisvę apsaugotume. Į kokias tarptautinės aktualijas buvo susikoncentruota šiemet? Ukraina ir Kinija. Ukraina, kuri privalo laimėti, nes jinai yra ne tik regione, mūsų tą laisvę apsaugo, bet ir viso pasaulio mastu. Jeigu Ukraina, na, jeigu Rusija įsitvirtins savo kėslus imperinius, tai manoma, kad komunistinė Kinija padarys tą patį. O įsitvirtindama Indo ramiajame tam vandenyne, jinai pradės dominuot pasaulį. Ta prasme, tai yra regionas, kuriame arba demokratija, arba autokratijos dominuos. Jeigu ten įsitvirtins komunistinė Kinija su savo satelitais, tai ta grėsmė laisvėj ateis prie mūsų sienų vėl. Atsiminkime, kad net žiūrint statistiką, manoma, kad kokiais 50 metais tik 1/8 pasaulio gyvens laisvai ir demokratiškai. Autokratinės šalis pradeda dominuoti. Jeigu mes nesuvaldysime procesų čia, jeigu mes Putino nenukausime režimo, aš tikiuosi, kitais metais, tada situacija pasikeis, tada Kinija išmoks pamoką. Ir Amerika savo nacionalinio saugumo strategijoje tai aiškiai rašo. Putino sprendimas įsiveržti į Ukrainą turi būti strateginė pamoka visiems. Ta prasme, mes privalome laimėti Ukrainoje kartu su Amerika ir kitom laisvom šalim ir tai padarysime, kad tokie agresoriai, likę komunistai ar kiti žmonės, kurie mano, kad šlovė savo susikurs kitus žudydami ir pavergdami, kad jie išmoktų šitą pamoką, kad taip neįvyks. Kokia tikimybė, kad tai yra realus scenarius? Visiškai realus. Ir kai kurie taivaniečiai, matydami tai, kas vyksta, na, jie anksčiau manė, kad turi kokius 5 ar 10 metų, dabar jie suprato, kad tų metų gal ir neturi. Tačiau viskas priklauso, kaip karas baigsis visų pirma mūsų regione. Vokietijos ir Prancūzijos lyderiai ruošiasi vizitui į Pekiną. Tarsi atrodytų nusilenkti komunistinės Kinijos diktatoriui. Kaip šitas vizitas gali pakeisti Taivano ir šios šalies bei Lietuvos santykių ateitį? Na jau nuvyko tik vienas kancleris Vokietijos ir tai nuvyko su didžiulė kritikos doze. Labai įdomu tai, kad čia socialdemokratų kancleris nusileido Pekine, o tuo metu žaliųjų vokiečių lyderis Reinhard Butikoferis nusileido Taivane ir buvo apdovanotas aukščiausių Taivano apdovanojimų.
už kovą už laisvę. Ta prasme, žalieji yra su mumis, pusė socialdemokratų partijos yra su mumis. Su mumis yra 6 Vokietijos vyriausybės ministrai, kurie kritikavo kanclerio sprendimą, kaip ir Amerika, kaip ir visi mūsų laisvi sąjungininkai, atiduoti nemažą dalį didžiausio Hamburgo uosto Pekinui, kai mes visi sakome, kad yra didžiulė grėsmė atiduoti komunistams mūsų infrastruktūrą. Tai manau, šis sprendimas labai daug kainuos kancleriui. Vokietija, kai kurie vokiečių lyderiai iki šiol nesuprato ir nepasimokė savo klaidų padarytų Rusijoje. Jie sukišo visus pinigus į Putiną ir po to mes visi skaudžiai už tai užmokėjom. Ir jie patys skaudžiai užmokėjo. Dabar jie bando išgyventi taip pat sukišdami pinigus į komunistus Pekine, už ką labai skaudžiai sumokės. Ateis ta diena ir valanda, kai jie turės išjungti visus savo Volkswagenus ir Audi ir kitus gaminamus Siemensus Kinijoje. Ir jeigu jie nesupranta dabar, kad privalo kulti alternatyvas kartu tik su laisvom šalim atsitraukti nuo autokratinių šalių, tai mes tą jiems sakome. Bet kadangi jie ne visą laiką klauso Baltijos šalių, nors komisijos pirmininkė sako, klausykite jų, na tai manau, anksčiau ir vėliau užgirs. Mes bet kokiu atveju su vokiečiais toliau veiksime, su gerąja puse, neseniai su jų žaliųjų ir kitais intelektualais Seime šią savaitę pirmadienį darėme posėdį strateginį, na aš manau, su mumis visi protai, su mumis visi analitikai, verslai, kurie mato ateitį, o ne kurie supančioti komunistinės praeities. Tai manau, laimėsime ir Berlyną, kaip ne vieną kartą tą padarėme. Šiek tiek kitokio konteksto klausimas, ką manytumėte apie planuojamą naują 8-ąjį sankcijų paketą Rusijai, turint galvoje vėluojančią ES reakciją ir galbūt jau būtų metas galvoti apie 9-ąjį. Aš matau, kad ir G7 priema tam tikrus sprendimus dėl naftos ir kitų dalykų. Be abejonės vėluojame su sankcijom, tačiau matant tai, kas vyksta Ukrainoje, kai iš esmės Rusijos režimas įtvirtina savo įvaizdį kaip teroristinio režimo, kuris tiesiog žudo civilius, bando juos netgi žiemą paverčia savo strateginiu interesu, kad civiliai kentėtų. Manau, po tam tikrų debatų mes įtikinsime visą pasaulį padaryti tai, ką padarė visos Baltijos šalis, pavadinti Rusiją teroristiniu režimu. Ir jeigu JAF administracija įsiklausys, nes tai panašiai pasakė ir kongresas, tai aš tikiuosi, kad mūsų santykiai anksčiau ir vėliau, norėčiau, kad tai vyktų anksčiau nei vėliau, taps tokie kaip su Šiaurės Korėja. Tai yra nuliniai. Kad su teroristais mes nebendraujam jokiais būdais. Nei Matijošaičio ar kitų prekėmis, nei rankų paspaudimais, nei telefonais. Mes juos pilnai izoliuojam. Aš tikiuosi, kad šią žiemą, kuomet Putinas bandys badu ir šalčiu numarinti mūsų brolius, pas kuriuos mes, kaip Seimo nariai, beje, netrukus vyksime į Kijevą, na, visas pasaulis įsitikins, kad mes privalome izoliuoti šitą režimą, kaip ir Šiaurės Korėja, su kuria jie dabar bendradarbiauja, pirkdami naujus sviedinius, kad žudyt mūsų brolius ir sesės Ukrainai. Ačiū labai, Žygimantai, už pokalbį. Netrukus tęsime laidą, likite su Lietuvos ryto televizija. Tęsime laidą Nauja diena, o joje galiu pristatyti, kad pas mus svečiuojasi svečias su šviežiausiomis, galima sakyti, naujienomis. Lietuvos Seimo delegacijos Europos tarybos ansamblėjoje vadovas, Europos tarybos pranešėjas Rusijos karo prieš Ukrainą. Temoje ką tik grįžęs iš Ukrainoje, netgi su jam padovanota vyšivanka. Laba diena, Emanueli. Zingeri, jūsų turbūt pristatyti praktiškai ir nereikia. Sakykite, kokios jūsų tos didžiosios naujienos, kurias mums atvežė šiandien? Na, naujiena būtų tokia, kad, kaip žinote, Europos taryba pašalino prieš keletą mėnesių, iš karto po prasidėjusio karo, pašalino Rusiją iš savo gretų. Matėte visi per jūsų laidas, kai buvo nuleista vėliava Rusijos ir netgi išmontuotas
taip vadinamas flagštokas, tai yra tas daiktas, kuris palaiko vėliavą. Na ir šitas išnešimas reiškia, jūs galėtumėte užduoti klausimą, ką gal mielas Manuelis sumažėjo šrioderių skaičius vakaruose ir vakarai persigalvojo. Aš manyčiau, kad poslinkis yra. Poslinkis yra, nors tiek kitos organizacijos dar nėra pasiekusios tokių rezultatų, kad kaip paskutinė rezoliucija, kurį jūs matyt, matėte, Rusija paskelbta teroristinė valstybė. Tiksliau, režimas. Patikslinus, galima būtų taip pavadinti, pats režimas paskelbtas teroristiniu. Aš manau, kitas žingsnis bus, kada visa valstybė bus taip paskelbta, taip kaip yra Estijos, Latvijos, Lietuvos ir Lenkijos senato rezoliucijose. Bet 45 šalis, arba 46 šalis, kurios dabar yra Europos taryboje, tai ne Lietuva, Latvija, Estija, Lenkija. Tai yra ir Graikija, ir Kipras, ir Portugalija, ir Ispanija. Na, šių šalių politinių elitų flangai perina tam tikrą perauklėjimo laikotarpį. Ir po šios rezoliucijos, kuri čia įvyko prieš kurį laiką, iš tikrųjų priejo daug kolegų, kurie anksčiau balsavo 14 metais už Rusijos gražinimą po to, kai Rusija aneksavo Krymą ir kuriam laikui buvo Rusijos asamblėje parlamentinė delegacija išmesta. Tai jie atėjo dabar atsiprašinėti už tai, kad jie tada balsavo už Rusijos delegacijos gražinimą atgal. Ir vyksta toksai, na, bandymas konsoliduot visą Europos erdvę ties tom idėjomis, kuris daugybę metų kalbėjo Vilnius. Tiesą sakant, nuo 90 metų, jeigu jūs atsimenat, nuo sausio įvykių mes šnekėjom, kad tas demokratijos laikotarpis Rusijai bus labai trumpas. Matėm, kaip buvo nužudytas Nemcovas, kaip rusų demokratai Karamurza ir visi kiti sėdi kalėjimuose su Navalnu. Ir pasakėm, kada jie, mes jau tada sakėm, kada baigsis teroras Rusijoje ir jie įves diktatūrą, o tai įvyko, jie pradės terorą platų prieš kaimininės šalis. Tai tas dabar vyksta ir mums svarbiausia, kad ta dienotvarkė, kuri buvo paskelbta nauja, kuri eina žinios apie ekonomikos griuvimus, energetikos, na, didžiulis iššūkius Europoje, visa šita darbotvarkė neužimtų Ukrainos darbotvarkės. Žinote, be galo svarbu, kad vis dar matant vaizdus Vokietijos, Prancūzijos, Anglijos, Amerikos ekranuose, kada griuva elektrinės apšaudamas iš Rusijos, žudomos moterys, vaikai, vyksta siaubinga teroro banga, nenumaldoma iš Rusijos pusės, kad kitos žinios neužimtų pirmųjų eilučių, todėl ačiū jums, na, jūs lietuviško aplinkoje esate, tai savaime suprantama, kad jūs nenustojat pranešinėti apie tą baisų karą prieš žmoniškumą, prieš Europą, nes tos linijos, kurios dabar bus nubrėžtos, liks dešimtmečiams. Tai, kad dabar Rusija užims, jinai nesitrauks iš ten dešimtmečius, nes nieks neteis Rusijos vadovų. Nieks čia ne taip kaip antro pasaulinio karo metais, kada Berlynas buvo išvaduotas nuo Hitlerio. Rusija pasiliks su savo verdančia neapykantos ideologija, su Ruskij mir, kurią mes iš esmės pradėme skelbti kaip rasistinę, šovinistinę, nacistinio tipo ideologiją. Todėl Europa po truputėlį vienėsi. Europos taryba yra pirmame flange. Laukiame Europos parlamento lapkričio 21-23 dienos balsavimo. Apie tai kalbėjo plačiau neseniai Andrius Kubilius ir kiti mūsų Europos parlamento nariai, kurie kilė iš Lietuvos, apie tai, kad jie dabar cementuoja pastangas paskelbti tiek Rusijos valstybę, tiek tą patį režimą teroristiniu. Ir įdomu, kaip baigsis šis bandymas, šis projektas, kurią kalbėjo čia ir Rasa Juknevičienė ir visi kiti, kaip pavyks mūsiškiams besiriment matyti partijų spektrų,
tam tikrų partijų spektrų, pasiekti tą rezoliuciją Europos parlamente. O Amerikoje, kaip žinote, kuri yra, na, didesnė dalis visos paramos eina iš Jungtinių Amerikos valstijų, Amerikos kongresas po lapkričio 8 rinkimų rinksis į sesiją, pažiūrėsim, koks politinis veidas, ar respublikonai perims Amerikos kongresą ir tada matysime pirmą bandymą tą pačią rezoliuciją, kurie jau ir demokratai, ir respublikonai priartėja priimt. Rusija yra teroristinė valstybė su visom pasiekmėm teisiniam iš to. Kaip jie paveiks Baideno administraciją, kad prisijungt prie tokio aukščiausio lygio sankcijų, nes Amerikoje paskelbus ir režimą, ir valstybę teroristinę, kuri remia terorizmą, eina visas paketas baisiausių sankcijų, tada jau jokie santykiai su tokia valstybė nėra įmanomi. Tuo labiau, kad Iranas akivaizdžiai tapo Rusijos kariniu partneriu, o tai yra pirmiausias Amerikos ir Izraelio priešas. Ir jo ir Irano buvimas kariniame fronte prieš Ukrainą reiškia, kad visi Amerikos politiniai sluoksniai turi suaktyvėti kovoje už Ukrainos laisvę, matydami ir tokį baisų priešą kaip Iranas, kuris ruošia savo branduolinę programą ir nežinia, ar Rusija gal ir padės Iranui plėtot ir branduolinius pajėgumus. Tai čia mes turime besirituliuojančius įvykius ir labai džiaugios, kad ta eilutė, kuri ateina atsiprašyti už buvusias pozicijas visų pietų valstybių, na, žiūrim įdėmė į Italiją, Italija berods per daug nesikeičia į blogąją pusę. Tokiu būdu tenka pasidžiaugti, kad 100% visų narių prabalsavo už šią rezoliuciją. Jūs galite įsivaizduoti, kad tai būtų prieš kelis metus, tikrai ne. Ir vokiečių socialdemokratai, kurie iki šiol nesugeba, kaip reikiant, pasmerkti Šrioderio. Ir tai, ir jie balsavo visi už. Tad tas auklėjimo procesas, sekant jau, na, žiūrint į anksčiau išsakytas, dešimtmečiai išsakytas Baltijos šalių ir Lenkijos poziciją, kad Rusija yra grėsmė ir kad buvo grėsmė ir kad tas demokratijos laikotarpis pasibaigė nesėkme ir kad tai yra dalykas, šis karas, kuris verčia mus įžiūrėti ne kaip vien ukrainiečių, bet kaip ir Europos karą prieš Rusiją, jisai įsitvirtina. Ir paskutinis dalykas, keletą tokių smulkmenų, toj pačioj rezoliucijoje paminėtų ir balsuotų, atkreipiau, ir mes visi atkreipiam dėmesį Rusijos partijas, ne tik tai parlamentą, kuris balsavo, žinoma, remdamas Kremlių už viską, kad tik tai galima prabalsuoti už demokratijos panaikinimą Rusijai, už agresiją prieš Ukrainą, bet taipogi partijas. Partijos tai yra 5 milijonai žmonių Rusijoje, 5 milijonai žmonių partijos narių, tai yra Jedinoji Rusija, komunistų partija, jie savo prezidiumuose balsuoja už karą, todėl, kaip mes kažkada klausėme, ir europiečiai, ir amerikiečiai po antro pasaulinio karo klausė, ar tu priklausėjai nacionalsocialistų partijai, kokio tai jaunolio, kuris užsimetė civilius drabužius, nusimetęs kokią nors SS arba vokiečių Wehrmachto uniformą. Ar tu priklausėjai partijai, Hitlerio partijai? Tai dabar, aš manau, kils klausimas, ar jie, tie, kurie kerta mūsų sienas, ar jie priklausė tom partijom, politiniam partijom, kurios remia šitą baisų, naikinantį karą prieš žmoniją, nes tas karas yra iš esmės netgi jungtinių tautų balsavimuose, matote, 143 šalis pasmerkė karą, 305 susilaikė ir 5 buvo Rusijos pusėje. Gerbiamas Emanueli, mūsų laikas dėja šiandien jau į pabaigą, tai buvo laida Nauja diena, likite su Lietuvos ryto televizija. Ačiū visiems.